Niekaip negaliu prisiverst sportuoti. Pala, tai tu verti save? Taigi sportas tai turi būti normaliai, reikia, kad raumenys jaustųsi, kad pulsą užkelt, kad sustiškyti. Tai matai, čia ir yra problema, kad tu verti daryti tuos dalykus, kurie tau anksčiau jų nepasteisino, ir tie dalykai, kurie susiję su nemalonė patirtimi. O tai ką, kažkaip galima kitaip padaryti? Taip, reikia tiesiog organizmui sukelti stresą. Pavyzdžiui, jeigu darai atsispaudimus, tai pakanka padaryti vos kelis, kad pajaustum, kad padėjo raumenų tonusas ir gana. Ir to tikrai užtenka? Taip, tiesiog daryk tą reguliariai, kasdieną, arba bent jau kas antrą dieną ir pamatysi, rezultatai tikrai bus labai greiti ir malonus. Tai tada neversi savo sportuoti, tiesiog ieškosi malonių dalykų. Gerai, iki.